Labas visiems. Pagaliau pirmas ledas po 2 metų pertraukos. Mes ant ledo. Aišku, stebuklus to ledu kol kas nėra. Nu, radom tokią prūdelį. Ledas gan normalus. Vaikščio drąsiai galima skersai išilgai. Ir bandysiu pagauti pirmą ešeriuką. Gal ir lydekiuką. Aišku, balansyrai, spinigėliai. Ir pirmin, kol kas čia vat pabandysiu, jeigu ne, paskui ieškosim kitos balos, kaip aš vadinu, nes ant didesnių tvenkinių tai be šansų užlipt, o ant tokių galima kažką tai pagauti. Aš nesvarbu, didelės ar mažos žuvys, svarbu, kad bent jau tą kibimą gaut per nagus. Tai va, dabar viskas, negaištam laiko ir pirmin. Ieškot pirmų ešerių. Prūdelis labai seklus. Dar šiemet, kai nebuvo vandens, tai iš vis giliai, nežinau, kitur net turbūt net guminių neprisemtum, jeigu netyčia koja kur įkištum. Nežinau, vat, kiek jau ekečių praėjau, kol kas neįkibimo, bet nieko, bent jau ant ledo užlipom, tai jau smagu. Pasižiūrėsim, jeigu nieko nebus čia, greitai į mašiną ir į sekančią kūdrą, kažkur vis tiek turėtų būti ešeriuk. Toks jau tas pirmas ledas, kur nori neužlipsi. Reiks palaukt didesnių šalčių, kad ant normalių prūdų užsilipt. Bet pagal ateinančią prognozę, tai panašu, kad nieko gero nebus iki kalėdų. Nu ką, šitom prūdė pasirodo niekas negyvena. Tuštumą praėjom, padaužėm, nieko. Sėdom į mašiną, lekiam kitą, netoliesiai yra dar tų tvenkinukų. Pasižiūrėsim, gal ten ką nors rasim ir pavyks atsidaryt pagaliau šį sezoną. Avo, vyrukai, davai neški čia, va. Pas ką stovi? Pirmas kopūstinis. Pirmas kopūstinis. Viskas, sezonas atidarytas. Ką? Kiek? Sezonas atidarytas oficialiai. Jo, na. Taip. Bet suprant, nekrenta. Bet tu tokie, čia visai dar ne supranti. Įmytė tokie, nedidelį, bet įmytė. No. Bet jau tu atsidarėjai. Aš jau kaip ir galėčiau porą šaut vėl. Ok, tu nelenda per reketę net. Nekrenta.
žolės. Kaip jisai ir jis. Pužiokas. Da vienas. Tokie kopustinukai faini, bet kaip jie ryja akutę tą. Jėzus. Iššalkę. Jo, visai smagu. Jau smagu. Rankos mirda žuvim. Šeriukai kimbai dar. Visai faini tokie kopustinukai. Smaguma. Ledas normalus, palyginus. Jau čia ant šitos balos netgi ir grąžto reiktų. Pamušimas buvo vėl. Prisilietė. Aišku, susikabino. Top, paukštik tai. Vakusiai. Auksinukas. Bet kaip jie. Tai šakiuką tą. Ant dugno. Tai užsimėtų čia. Leis, leis, tai iki dugno. Tai. Nu, gerai, Mario, bus pirmas ant balansyro, ne tavo. Pakelk, o, tu taip, o, pauzelė didesnė. Ne visą laiką būna, kad kitą kartą, žinai, ir ne visur jie ir polo ne. O. Tai biškis, supranti, biški staigiau tą. O. Gal per daug išmetų? Ne. Tuo, pažiūrėk, iš kartų kopusti. Pirmas, agir. A, o žmogus paėmė pirmą kartą gyvenime spinigėlį pisti ir yra. Va. Tai va, tai toj bus ir antras kartas. Tu važiuok, kaip ar rijas, matai. Štai tokį rudelį atvarėm dabar. Ledas čia vapščia superinis, kokie 7 tiemai kaip nieko. Ir ešeriukai kimba, pavyko atsidaryti visiems. Smagu. Žiauris smagu, po pertraukus. Tai va, tokie reikalai. Gaudom toliau ir bandysim pagauti gal jau kokį nors ir skutamą. Po pertraukos kopustinukas kažkaip paskui metu nusimušiu nuo tako, einu. Begalė kečių ir nieko. Atsinešiau net grąžtą jau, nes pavargau su peikina daužyt. Ledas geri 7 ciemai. Gal net ir visi 8. O su graštu kitas reikalas. Pažiūrėsim, gal dabar kaip pietus už tai apstojo. Nu į vakarą. Gal dar vakarinis koks jis to. Vėl bimas. Blizgutės kol kas nelabai, kiek bandžiau, nieko. Ir balansieriukai tik tai vadinami, kaip aš vadinau, pietakiukai, nu, mėlyna nugarėlė, op, o, kaip pražiai, paukšti. Kol kas šiandienos topas rapalos upietakiukas.
užgulė gražuolis. Bet taip ta kūtė, va, kiekvienas kibimas gerkliai tiesiog. Tiesiog gerkliai. O, užgulė. Vėl, va čia vat jaučiasi vėl balto ledo kraštelis. Ir jie matomai slepiasi, nes šiaip tai ledas visur gan skaidrus. Dar vakar buvo gerai, sniegutis balta, o šiandien per naktį nutirpa viskas ir baigėsi pavėsis jiem. Saugumo atžvilgiu tai ir geriau, todėl kad matosi, kur koks ledas yra, kuris tai geriau sušalęs, kur properšos buvusios viskas. Nes kaip apsninga, tada labai pavojinga, ypač ant pirmo ledo. O, pakštelė. Pakštelėjo kopustinukas eilinis. O, avo, o čia bus reikalų. Čia bus reikalų jau. Kokia slypė. O čia bus reikalų, vyručiai, pažiūrėkit, o eketėlė kokia, o koks lybinas. O čia jau turėsiu ir bėdą, kaip sakoma. O čia jau turė... O čia... O čia... Aš sakiau, kai 80 skilių išgręšit, gal ir paga. Ne, nu tai reikia, aš sakiau, kai 80 skilių išgręšit, gal ir paga. Ščiupakėlis. Ščiupakėlis. O, bet tai kokį sausarūrydą į volinės jisai jaučiu. Paskutinį, čia kur gyven. Jo. Kažkas keturkampas skrandėna. О, пакштулі. Гражолис оксей. Віса. Vat užė, auksinukai. Auksinė ketė. Na štai, žuklę baigsim. Vakaras jau ir užtenka. Atidarėm, pridaužėm šeriukų kopustinukų. Viskas super. Ledas superinis. Viskas pagal taip, kaip turi būti. Tai va, ir o sekantį žvejybą, nežinau, žiūrėsim, gal kokį miškelį norėtųsi kokį ir didesnį pagauti. Čia visi kaip vienas. Visi kaip vienas kopustiniai. Bet smagus auksinukai tokie. Gal kol kas tiek ir susitikimo ant ledo, tikiuosi. Iki.